Labas rytas, žiūrėkitės, va, sakau apie ką kalbam, va, matot kiek rasos, tai šieniuksas kol žiūsta kol ką, va, reikalų ir, va, viskas šlapia, kažkokia įdomi vasara, drėgmės daug, gerai, paleidžiu. Mini ūkio hebra. Gagė. Labas, Gagė. Ką ten gavus kokių maistų? Ište. Bėjai ir tu. Aš ir bijau. Gagė. O jau balta. O jau graži. Kas tau nutiko? Žiūrėkit, ar matot, ar girdit tos braunas. Braunasi. Braunasi. Kai kičiakai. Va, atbėga, zulikas, zuikis. Taip, Gagė. Ar taip, Gagė? Nu ir ką, viskas, ryto džiaugsmai baigti. Ait maudytis, ait praustis. Ar pareikia dar nuėt pažiūrėt, kaip šienas atitrėko, o ne? Einam. Pažiūrėsim. Vat. Ne, aš manau, kad puikiai sugalvojau, kad čia reikia man jį sugreboti. Tikrai. Ir vat, jei nebus lietaus, tai viskas ok, viskas alright. Nes čia va dabar atšlapęs, atitrėkęs, tai čia... Gal ir bus apačioje truputėlį atidriekė, bet pradalgiukai, va, šlapės dabar baisiai, bet pradalgiuksai. Jo, pačia šlapia, bet tai ką padarysi, bet tai pradalgiuksai nėra dideli, nėra stori, tai manau, kad... Jei šiandien prapučia va, visą dieną, tai vakarop tikrai bus galima jau presuoti. Tai kitos dar lėkiu ir grįžęs, jeigu grįšiu šiek tiek ankstėliau, o turėčiau gal ten tik kokią, jei nebus atidriekęs, va taip va, vakar tai nebuvo atidriekęs šienas iki kokio 10 valandos vakaro. Tai... Manau, gera valanda. Ne, gal per valandą nieko nepadarysiu. Per porą valandų. Ir supresuosiu. Tai viską parodysiu. Viską. Kaip seksis, kaip viską. Tai va, labai faina kaina. Matot. Wow, saulytė. Blizgina į makis. Gerai? Va, kebra miega mano, ne? Danieliai. Nėra. Nėra Danieliai. Va, viskas apaugo. Drėgmės daug. Iš vienos pusės gerai, iš kitos pusės jaučiu, kad nebūtų taip, kad uždegins viską liepos mėnesį ir vėl bus baisinė sausra. Nes dabar tai daug drėgmės, skęsta daug kas ūkiai, ūkininkų pasėliai, ūkininkų bulvės ir visi kiti laukai, o po to būna kaip visą laiką, pritrūksta drėgmės. Gerai, kol kas tiek. Čia rytas, čia vakaras, bet čia nepatinka man dangus, nežinau ką veikti, triušis kaip pastovi išeina, kuris randa tą išėjimą, tai aš nebesuprantu, nereiks paimti golfą ir suorganizuoti, pastovų ją gaudimą, dabar ait pasižiūrėt, kaip atrodo tas mano šiniuksas ir gal kabint presą. Jei įmanoma, nes rytoj tai jau tikrai lietų praneša,
Bet ir šiandien dangus ne kažkas. Ne kažkas. Praėjau. Kaip ir neblogai atrodo. Na, dar šiaip trūksta šiek tiek. Blemba, būtų labai faina, kad tai dar vieną dieną. Būtų žiauriai fain. Nu, bet... Neįsivaizduoju, kaip elgtis. Čia tai su lapais privaryta. Čia tai nesugriebta, bet... Šiaip tai įsistovės šiems. Manau, kad jokių problemų. Jo. Manau, jokių problemų. Tikrai įsistovės. Na, aš čia darbą. Gali būti. Pernai kiek kitkų dariau. Tai buvo viena tokia supelijus pripuvus, taip pat kažkaip, kad jo orai neleidžia labai sutvarkyti ir išlaukti to viso, kaip aš sakau, sausumų. Dabar likę ten nesugrebuota ir likę ten nesugrebuota. Tai aš gal negrebosiu šiandien. Turim pusė šešių, tai šeštą. Kabinu presą. Bandau testuotis, kaip jisai veikia, ir bandau presuoti. Manau, geriausias variantas bus. Tai vis tiek daugiau nei pusė, jeigu viskas gerai, supresuosiu ir suvešiu. O po to žiūrėsiu, kaip čia ką, kaip čia kur, gal kitą dieną sugrebosiu. Nes tas šienas, kuris nėra grėbtas, nei verstas, tai jam, kad ir dar sulis, nėra labai didelė problema. Bet va, tai šitą dabar va, supresuotą, išsuvartytą, sugrėbotą į pradalgių sulytų, tai jau būtų ne kažką. Gal net neišdžiūtų. Na, bet čia tik mano pamąstymai. Čia mano kiekiai, aišku, labai maži. Tai tik tais atšiaip paįvairinimai ir pažaidimai visas šitas dalykas. Bet vis tiek reikia sutvarkyti, kad va šitie mano pacaniukai turėtų žiemą labai sočią. Ar jie veda vaikus? Ne, dar jie neveda vaikų. Bet jau va, karamelė tai stora labai. Bitė stora, meškutė stora. Bičiuliai lyja ir smarkiai. Spėjau. Toli gražu. Skubėjau, bet jeigu tik pradedi labiau skubintis, tai pradeda ir sprūdyti. Nespėja rišt, ar kas čia vyksta, va. Jau čia irgi, matai, nesuriš. O jeigu pradedi tik taisę paskubinti. Ir neberišau, o šiaip tai normaliai rišau. Pradžioje biškį pasi. Bet... Nu tai, nežinau. Ką supresavau, tai sudėsiu čia, va. Prapūs gal koras. Jeigu nustos lyti, jei nenustos, tai...
Nenustos. Tai va tokie popieriukai. Galėjo naktį pradėti lyt, būčiau suvežęs, būčiau viską buvęs padaręs. Tai ne. Ne, reiškia, taip turi būti. Kiek aš čia priprasau? 50 kitkų, kiek aš čia valandžiukė. Ja, valandžiukė užtrukau. Tai va, tai kažko neįsima šitas jau. Ar kas čia? Na, nu, va, tokie reikaliukai. Nieko, einu kabinuosiu priekabą. Surenku, ką priprasau. Ir viskas. Pū, uodai dar kanda. Ką priprasavau. Ir. Ką su ta? Rytoj. Rytoj vėl lietas, poryt vėl lietas. Pusė ploto. Liko supresuota. Tu prasme, liko nesugriebota, bet nesupresuota. Tai va. Tai va taip. Gal šieno ir užteks, tik tai, kad dabar bus vargo, jei pradės merkt, tai nebus kur padėti viso šito džiaugsmo. Bus supuvę ir reiks deginti. O va dabar va laikinai, tas laikinai, tai žinot kiek, va čia sudedu kitkelės. Po to gal užmesiu į ten. Tai va. Mažai to šieno, golfesteris padeda, golpėkas. Ką lėjo, atspėjau suvežti, kiek čia, 30 ketkų. Ir dabar silpnai lynojama, taip, bet jau sudrėkia visi pradalgėti. Jau neoptimalo kažką daryti. Ką aš jums galiu papasakoti, traktoriuką įvariau. Po stogo presą palikau ten. O tolumoje. Ir kokią išvadą pasidariau ir padarau jums. Žodžiu, jeigu dirbi nuo 8 iki 5, nuo 8 iki 17 arba ilgiau, tai mini ūkiai, tokia va tendencija, kaip aš vedu, ne. Reikia tada viską pirkti, grūdus pirkti, šieną pirkti, nu va tokių dalykų, nes jeigu būčiau nedirbęs, tai būčiau šiandien per visą dieną spėję susitvarkyti šienos ir jau ant tokio laiko jau galėjo būti lyt. O dabar, kaip po darbo, tai va taip. Tai kitie metams, jeigu dirbsiu, tu prasme, negalėsiu planuoti savo laiko, kaip aš. Tu prasme, pagal orus ir pagal savo mini ūkį, tai reikia atsisakyti mini ūkio. Tai va, arba neatsisakyti, bet pirkti žolę, šieną. Tai va, koksai derlius. Bet kaip kvepia šienu. Tai va, nežinau, kiek čia tų kitkų. Viena, dvi, trys. Trys, keturi, devynios. Išiolika. 30 kažkas kitkų. Nepilnai. Plius minus, tai va. Tai tokie va derliai. Toks mini ūkis. Uždarau, nes kuo toliau, tuo labiau lyja. Rytoj gal išdėstysiu kažkur, tai va ten pakampiuosiu, kad prapūstų. Ir visi stovės, bus ganėtinai neblogas šieniukas, mano Danielio. Tokie va, jam patinka. Ypatingai ir triušiam patinka va tokie stiebai, bet jau triušių neplanuoju augint, tai neprireiks jiems. Žiūrėkit, ką dar turiu. Nu, nežinau, to višta, tai čia visa nupešta. Viščiukų buvo 12 kiaušinių, ir kai supratau, 12 viščiukų tai nebus, ane? Gal bus, gal? Lambos, kažkas tai. Ne? Tai va, višta. Per. Šaunuolį. Atriušiai. Žodžiu. Mini ūkio hebra. Nu tai ką, draugai? Lyja. Lyja. Galvau, dar nustos lyt kažką. Bet matau, kad ne. Einu, sumontuosiu geriau šiam video. Tai ir jūs turėsit naudą. Ir aš gal šiokią tokią. Tai ką, ačiū, kad žiūrit. Ačiū, kad esat. Ir susimatom kituose video ir vlogeliuose. Ir kurim mini ūkį kartu.